об этом говорится. Apie tai kalbama, bet aš manau, jog apie tai reikėtų rėkti. Todėl, kad mūsų civilizacija priejo tam tikrą tašką, negrįžtamą tašką, kai gali nutikti tragedija arba gali nutikti stebuklas. Gali nutikti susitikimo stebuklas su didžioju kūrėju ir su didžiaja pasaulio motina. Ir šiandien tai priklauso nuo kiekvieno iš mūsų. Ir todėl, tam, kad individualizuoti. Taip, o kiekvienas iš mūsų yra individualus. Tik individualumas gali kurti. Kurti save, kurti pasaulį aplink save. Ir tam, kad individualizuoti, mums šiandienai į pagalbą duoti žodžiai didžiojo mokytojo, kurie perduoti man per mano kanalą, kuris man atsivėrė ne taip seniai. Bet šiandien šis kanalas jungia mane su kūrėju ir su didžia kūrinyje, kuri yra mūsų realybė. Ne ta realybė, kuri mūsų šiandien supa, todėl, kad niekam nepaslaptis, jog mes gyvename didžiulių iliuzijų pasaulyje, kuris sukurtas mūsų sąmonės proto būsenos, o pereiti į intelekto būseną, o pereiti į žmogaus būseną, kuris gali individualizuoti ir kurti pat save kartu su kūrėju, tai ir yra tas naujas pasaulis, kurį mes šiandien su jumis galime sukurti. Ir taip, aš perskaitysiu pranešimą. Kūrėjo kreipimasis į pasaulio tautas. Jūs, mano vaikai, besimokantys šioje žemėje gyvenimo pamokų, jūs tie, kurie esate mano kūrinijos dalelės. Dabar jūs stovite prieš didįjį savo likimo pasirinkimą. Kiekviena tauta ir kiekvienas žmogus toje tautoje yra apibrėžto sprendimo pradžios taškas. Ar planeta eis su manimi į pakilimą, ar nuskęs į savęs sunaikinimo bedugnę. Jūs tautos, kurios buvot sukurtos kaip viena vieninga šeima, kurių paskirtis buvo eiti evoliucijos keliu, padedant vienas kitam. Jūs leidote tamsos jėgoms jūs pavergti ir suskaldyti. Ir reiškėsi savo priešiškume, jūs nustojote būti panašus į mane, mano atvaizdu. Bet atėjo laikas prisiminti, kas jūs. Kuo yra kiekvienas iš jūsų ir kame jo unikalumas kaip dieviško pagrindo. Kiekviena tauta, kiekviena etninė grupė, kiekviena šeima ir kiekvienas žmogus yra aš pats, yra mano atvaizdas kūrinijoje. Arba nėra nieko ir niekas, kas būtų sukurta, ne manyje. Tam, kad nutraukti žmonijos kritimą į tamsą, tebūnie kiekviena mano dalelė atsisuka į savo vidų ir išvelgia savyje kūrėjo Dievo panašumus. Nes aš esu kelias ir kiekvienos tautos kryptis šioje žemėje, kad jis galėtų kartu su manimi grįžti į gimtos namus. Tegu kiekviena tauta atmeta nesutarimus ir išskirstimus. Tegu atsikrato nuo viso to, ką tamsa per amžius bandė primesti žmonėms. Prisiminkite, kad visi jūs yra vieningo, didingo organizmo dalys. O tai reiškia, jums būtina veikti sutartinai dėl bendro išsigelbėjimo, savo giminės išgelbėjimo. Ir visos žemės išgelbėjimo. Visi, kas yra mano atvaizdas, išėjo iš vieningų gimtų namų, iš šviesos. Ir į ją visiems mums reikės grįžti. Todėl tebūnie nei pas vieną pas jūs nebus kitų orientyrų, kaip jūsų vidinis aukštesnysis aš,
kaip aš, kūrėjas, esantis kiekviename iš jūsų. Kiekviena tauta, kaip ir kiekvienas žmogus, buvo sukurtas tobulybėje. O tai reiškia, grįžkite į tobulumo būseną. Prisiminkite apie tikėjimą ir meilę, apie viltį ir drąsą, kurios suvienys viso pasaulio tautas į vieną bendrą visumą. O vieningos visumos nepajėgi suskaldyti jokia tamsa. Tas, kas vieningas sieloje, vienybėje su manimi. Spręskit, nes viskas būtent dabar jūsų rankose. Atsigręžti į savo pačių vidų, o tai reiškia į mane, arba tęsti jūsų kritimą į tamsą, kurio pabaiga jau matoma visiems. Siūlau labai rimtai visiems žiūrėti į šį šaltinį, todėl kad šitas šaltinis labai švarus ir labai svarbus. Tam, kad šiandien kiekvienas iš mūsų suprastų, jog tai reikalinga, kad būtų išgelbėta žmonių giminė,